Ta idėja iš tikrųjų ant pastato fasado turėti kažkokį tai ženklą, jinai labai seniai kirbėjo ir ne tik tai man, bet ko gero visai mūsų bendruomeniai. Bet atsitiko paprastas dalykas, nusijėmėm senus logotipus ir pamatėm baisų vaizdą. Tai tą baisų vaizdą reikėjo kažkaip tai pagražinti. Ir tada pradėjom galvot, ką čia daryti su tuo reiškia sprendimu ir kokių sprendimų ieškoti. Tai pirminė mintis buvo pasamdyti grafiti žmonės ir padaryti kažkokį tai gražų grafiti vaizdą. Turbūt likimas taip suvedė, kad mes sutikom menininkę ir būtent tą menininkę, kuri piešia ant pastatų ir turi jau ne vieną darbą nupiešus. Ir tas stilius mums labai patiko, tai mes balsavom, rinkomės ir išsirinkom tą tokį miško pratesimą, nes Vilniaus universiteto verslo mokykla yra prie miškelio ir tarp miškų. Tai ir pasirinkom tą tokį miško pratesimą ir manau, kad kuo labiau aš į jį žiūriu kiekvieną dieną, tuo labiau suprantu, kad pasirinkom teisingai. Ir kadangi šitie metai yra Vilniaus 700 metų jubiliejiniai metai, tai čia tokia mūsų dovana miestui. Labas, aš esu Mykolė, tapytoja, kuri paveikslus Lietuvos peizažo tema. Na, o vieną iš jų galite išvysti už mano nugaros. Man patinka gyvenime netikėti susitikimai, tai visas šitas projektas užgimė už visiškai netikėtą susitikimą Paryžiuje, o pati idėja va, šito paveikslo kilo, kai mes susitikome pasišnekėti dėl šito fasado, kai čia bus, pamačiau visą aplinką, pačią fasado formą, tuomet galvojau, kokie paveikslai šitai stiktų. Ir fasadas yra pailgas, jis nėra stačiakampis, nėra kvadratinė, nu, tokia tradicinis formatas. Tad aš pagalvojau, kad tiktų labai gražiai mano paveikslų serija Apsemtas miškas, kurią sukūriau praeitais metais. Keliavau šitą po Žalgirių mišką, Pamario krašte, kuris būna apsemtas kartą metuose, kai ledai pajuda mūsų upėse. Ir patvinsta visas miškas ir kaimai aplinkui. Ir aš su jo gal 5 metus senais nuvažiuot, vis paplaukiot, tų vaizdų pasižiūrėt, nes man labai įdomu, kad nebėra žemės. Yra vanduo ir yra atspindys. Ir objektai tarsi erdvė, nes vanduo taip pat atspindi dangų. Tai tą svajonę vis norėjau gyveninti ir jau praeitais metais sakiau, arba dabar, arba niekada, nes vis nukeliu. Ir nuvažiavau ir buvo fantastiškas patyrimas, plaukiau baidarėse po Žalgirių mišką. Čia matome už nugaros, tai yra tekanti saulė. Ir ta Žalgirių miškas labai įdomiai atrodo, jis yra juodas, kaip plauki ryte. Ir kai saulė po biškį švinta, kyla, jis nusidažo pradžioje oranžiniais atspalviais, po to gelsviau, po to geltonais. Ir kai saulė sušvinta, dangus jau mėlynas, žydras ir geltonai nutvieksti medžiai, nes čia yra ankstyvas metų laikas. Pavasario pati pradžia, ganėtinai šalta, 4 laipsniai šilumos, bet kai nėra tų žalumos lapų, medžių kamienai atspindi tą šviesą, kokią jie nudažo pati saulė. Tai va, ir aš pagalvojau, kad čia labai gražiai tiktų, nes pas pastas turi gelsvumo, tokių smėlio atspalvių ir norėjus išlaikyti ir pasto vientisumą, nesuskaidyti jį, nesulaužyti. Ir kartu tokios energijos šitas kupinas paveikslas, o tekančios saulės, ritmikos, medžių kažkoks, tarsi abstraktu, tarsi realu, tas limitas tarp realybės. O realiai, va ten, kur vandens atspindys, aš pati braidžiau su botais, nes ten yra tiesiog keliukas per mišką, žvirkelis apsemtas, netikėtina magiška vieta. Tai šitas projektas man yra ganėtinai neįprastas, nes aš esu tapytoja, kuriu parodas, paveikslus, tai yra mano pagrindinis tas amatas, užsiėmimas. O sienos tapyba yra tokia jau trečia, šita yra pati didžiausia ir tikrai buvo iššūkis, kaip ją padaryti, visą kitą. Visą užtruko mėnesį. Pirmą savaitę tai dirbau ne viena su Tadu Vincaičiu tapytoju. Ir mes pradžioje su projektoriu naktį projektavom patį piešinį projektą, maketą ir tuomet piešime linijas, kontūrus per naktį, tuomet visą savaitę sudėdinėjom tiesiog spalvas ir kompoziciją visą. O tuomet jau su tokiais teptukais 3 savaitės viena tapiau ir dailinau visas formas, ryškinau ir kol tas rezultatas man buvo toks, koks man širdžiai mielas. Man labai džiugina, kad tai yra Vilniaus miesto dovana, nes aš tikiu, kad menas turi iš muziejų ir galerijų eiti į viešas erdves. Nes anksčiau iki funkcionalizmo menas labai mus supo ir pastatuose interjerai buvo išpiešti, ištapyti, skulptūros buvo viskas. O po to mes tarsi to atsikratėme ir nuėjome tokį ganėtinai paprastą ir praktišką interjerą.
Ir man labai faina ir širdžiai miela, kad tas menas sugrįžta ir jau paveikslai įsikūrinėja erdvėse ir visa kita. O pats Vilnius tiek turi gražių sienų, kad galėtų tapti atvira galerija, europinio masto traukti turistus ir prikviesti daug užsienio menininkų kurti ir gražinti mūsų miestą.